Ar matot, kad va dabar Satori tas vyro klubas susikūrė su net su Davido žvaigždė net. Įdomu, ką čia turi bendro Davido žvaigždė su Satori klubu. Jie kūrė, nori sukurti mokyklą. Jie čia daro tokį, tas vat, Martynas daro tokį judėjimą čia, vat, tą šurmulį. Ir galima atsekti, kad tarkim ir mano čia toks mini šurmulys, palyginus, aišku, su Martynu šurmuliu, tai čia mažiukas, bet vis tiek ir Neimantu, ir tai jie visi jungiasi. Jie nėra skirtingi. Matot, nėra, kad jie tipo, Martynas ten tipo į vieną pusę lenkia lasdą, o aš į kitą. Ne, mes net su juo nekalbėjom, mes net su juo nesitarėm, kad tipo, o davai darom į tą pusę tipo. Į tipo sujungimo ten meilės ir supratimo vienas kitam ir kad priėmimo viskas kaip yra. O viskas, nu tipo, kaip sakyt, defaultiškai jungiasi, nes mintis pas jį ir pas mane ir pas daug ką mūsų, kas seka į šitą kanalą, iš vieno šaltinio ateina. Iš vieno to pačio ir jis kūrė savo naują kažkokią erą, ar kaip čia pavadinti, ta nežinau, auksinį erą ten daro, nu nesmė. Bet kad jis būdina žmonės pro mus visus. Ne tai, kad čia mano, o matote, jachvė trūkdo. Kur aš sustojau? Ai, nu tai va, tai visi bendrai kūrėsi, o Gedrius Litevka, visi pradeda kažką veikti. Ir jungiasi žmonės, jie pradeda kažką mąstyti, jie pradeda kažką galvoti, pradeda kalbėti, pradeda domėtis. Ir viskas tobula. Ir matot, tos mintės pačios ateina, pačios jos viską kūrė. Aišku, mes galim prirašyti čia nuopelnus, kaip aš sau galiu prirašyti nuopelnus už šitą, už tarkim dvasinio gimimo aktualius, ar Martynas sau už savo tam, kaip jis ten pasivadinės, pamiršau jo pavadinimą. Ar dar kažkas, ar Giedrius Litevka. Bet mes viduje, nu nežinau, ar jie, bet aš viduje suprantu, kad čia viskas kūrėsi savaime. Čia, kaip sakyt, dievo valia, kad pasidarytų tas bardakas ir dievo valia, kad išsivalytų šitas visas reikalas. Ir dabar pats dievas apsivalo. Pats dievas man atsiunčia tokius mintis, kad nu, aš, kai sakau, pats dievas, jau jį aš įrėmiu į asmenybę. Ne, nu tai dieviškoji energija, kuri pati per mus šitą visą reikalą daro, kuri pati mums davė iš karto šitą dugną patirti. Ir dabar jinai tipo mus gelbė. Ir čia vyksta toks begalybinis procesas, nes mes dabar tipo išsigelbėjom, ateinam iki Dievo, visi susijungiamės, vėl tas pat Dievas. O po to vėl jis išbirės ir kad vėl pati taps, nežinau, ten molekuliai kažkokie akmenim, ten, nežinau, gyvuliais ir visa kita. Ir vėl iš naujo prasidės. Gal tik su kažkokia kita paklaida. Nes vis, va, įvestai šitą kodą vieną paklaidą. Ką aš turiu mini paklaidą? Nu, tarkim, nuo vieno vyro ir moters gimsta vaikai ir jie visą laiką skirtingi. Tai gėlės auga visada skirtingi. Truputį. Nebūtinai daug, bet net dviniai yra skirtingi. Tai va tame bairis, kad visą laiką jis duoda kažkokį 0,001% paklaidą. Kažkam daugiau, bet vis tiek yra ta tokia dieviškoji paklaida, kad nebūtų viskas vienodai. Visi akmenys skirtingi, visos žolelės skirtingos, visos smėlės skirtingas, visos snaigės skirtingos, viskas yra skirtingai. Vat. Tai jūs jau tikriausiai irgi matot šitą bendrą paveikslą, kad kūrėsi. O toj mažoj Lietuvoj mūsų jau kūrėsi taip. Rusijoje kūrėsi irgi. Dėl kitų šalių aš negaliu pasakyti. Dėl Lenkijos aš taip stipriai nemačiau. Aš matau kažkokios ten sektas, vis kažką ten bando kažkur visus sujungti, bet ne meilės principo, kažkokia ten, tipo ten, balta brolyje, dar kažką. Tai va, bet gal aš ten per mažai info surinkis, aš ten stipriai nesidomėjau lenkiškų šitų, nes ten matka boska labai trūkdo. Tai va, tai atgyveno jau šitą visą senas pasaulis, atgyveno seniai
supratimai, senos religijos, tos visos senos, tos, kaip sakoma, dabar jau čia yra nesąmonės, bet čia yra, tai buvo pažinimo kelias, aišku, čia nėra blogai. Ir gal mes dar padagyvensim iki to laiko, jeigu sveikai matinsimės, pavadysim, kaip užsidaro Vatikanas ir iš jo padaromas yra muziejus. Čia viena yra iš mano svajonių, kad nuvažiuoti į Vatikaną kaip į muziejų. Ir kad man pasakotų gydas. Va, čia anksčiau būdavo kunigai, jie čia turėjo hierarchiją ir jie čia mums vaidino, kad čia jie taip su Dievu bendrauja. O dabar čia liko tik tuščios patalpos, va, čia knygos yra, kurios jūs atėmė iš mūsų protėvių ten. Va, čia dar kažkokie, va, čia lasda, to Mozės lasda, va, čia dar kokie, nežinau, va, čia ateivų laivas, nežinau, ką ten turi. Tai va. Gal mes dar gyvensim iki to, kai visos religijos bus panaikintos. Nežinau, labai tikiuosi. Tai va, tai visi bunda, visi nori pabandyti, visi bando gal dar tempti į savo pusę. Sakyti, čia aš pradėjau visos būdinti. Bet jeigu jūs, kaip sakoma, nukilinsit savo ego, jūs pamatysit, kad čia į savaime viskas vyksta. Aišku, norisi savo pririšti kažkokią ten medalį pakabinti už tai, kad ten taip aš čia kažką padariau. Nežinau, bet aš, tarkim, kaip Danielis, esu visiškai ramus. Žinau, kad čia vat, tiesiog vyksta ir subscriberiai kanalas irgi auga. Žmonės iš kažkur kažkokius kelių atsiranda, išlenda, jungiasi. Tai va, tai aš nežinau. Kiek iš tų 5-7-5 žmonių, kurie dabar yra subscriberiai, mato šitą video. Bet, nežinau, padarom eksperimentą. Jeigu jūs esat užsubscriberiai šitą kanalą, tai paspauskite ten laiką ar komentarą parašykit, kad galima būtų jums pažiūrėti, kiek to nėra tų tikrų sikėjų, vartotojų, ten, ne vartotojų, bendraminčių. Nes atrodo 500 žmonių, čia jau daug yra labai žmonių. Kiek yra iš jūsų gyvų, kiek yra tie tų, kurie žiūri kiekvieną video. Bibliją gal aš nesakau, kad turėtų visi žiūrėti, nes realiai tiesiog mes jas skaitom tam, kad suprasti, kad čia mum katalikai, kaip sakom, atrėda. Bet esmė, kad mes turim vat, sužinoti, kas tai nori, neklausykit Biblijos, nes čia nėra, kaip sakyt, nėra privaloma. Čia yra mūsų kanalo programos dalis, kaip mokyklai sako. Mes turim tą Bibliją ištirti, kas įdomu jungiasi, kam neįdomu praleidžia. Galvojau naują kanalą kurti dėl Biblijos, bet tada aš ten surinksiu tik Biblijoje pasikėjus, aš nenoriu Biblijoje pasikėjų tik surinkti, aš noriu susirinkti žmonės į nedvasingus, bet su atviru proto. Čia gali būti ateistas irgi netikytis Dievo. Ir nereikia jo tikėti, nes jis tu pats esi tas Dievas. Tai tam yra šita platforma padaryta ir ta Biblija, tiesiog mes ją perskaitysim. Tiesiog perskaitysim. Va. Jeigu turit patarimų, kaip galima būtų kažkaip tą Bibliją, nežinau, gal skelbti, kad jinai netrukdytų kitiem, arba žymėtis, bet aš pažymiu, kad Biblija ten yra ten parašyta, kad šventasis raštas, tai nenori, nežiūri. Vat. Tokius tokelės. Tai va, visiems nusibodo mingoti. Ar čia tik mano vėl aplinkoj, kaip aš visada sakau. Nežinau, kas čia vyksta. Šį savaitgalį suorganizavau čia su bendradarbiais badavimą. Aišku, kai kurie čia nevadina badavimą, sako, čia yra nevalgymas. Tai mes nevalgysim penktadienį, šeštadienį, sekmadienį ir pirmadienį. Filmuosiu irgi trumpą ataskaitą iš ten, filmuosiu iš įvykių vietos. Paskelbsiu kažkur trečiadienį, gal ketvirtadienį, kaip ten išėjai sumontuoti. Vat. Kas norit, prisijunkit kartu. Pirmą dieną mes geriam tik sultis penktadienį. Bet kokios jums tinka. Šeštadienį nieko, tik vandenį, sekmadienį tik vandenį, jeigu yra noras. Ir pirmadienį vėl sultis, o antradienį grįžtam prie steiko ir bikmako. Va. Tokios tokelės, tokios naujienos.
kažkaip jaučiasi, kad bus dar įdomiau. Arba čia gal tik man.